dėl Seimo nario Manto Adomėno teisinės neliečiamybės atėmimo parlamentas susidūrė su problema, kurią išsiaiškinti prašys etikos ir procedūrų komisijos. Speciali komisija siūlė neliečiamybę palikti, tačiau tokiam siūlymui Seimo nariai balsuodami nepritarė, o už ar prieš balsavo mažiau nei pusė Seimo narių. Pasirodo, toks atvejis parlamento statute nėra apibrėžtas, nors pavyzdžių anksčiau būta. Adomėno neliečiamybę prašyta naikinti Vilniaus apygardos teismui, nagrinėjant žurnalistės Rūtos Janutienės skundą. Jis siekia, kad Adomėnas būtų pripažintas kaltu dėl šmeišto.